Mintis, aišku, ne pačios geriausios, kaip ir žaidimas. Buvo apylygis, turėjom vienu momentu iniciatyvą, turėjom 14 taškų, bet viską atidavėm ketvirtam kelinį. Ir ką žaidėjom, sakiau prieš varžybas, kad turim koncentruotai grįžti į gynybą ir atsikovot kamuolius. O kamuolius pralošėm. Jie po mūsų krepšių paėmė 15 kamuolių. Šiai rezultatas. Pabaiga, atrodo, buvo 24, kuo galima paaiškinti tą ketvirtąjį kelią. Nesupratau. 24 laimėjo atkarpą paskutinėje Juventus komandoje. Rezultatų 20. Ketvirtą kelinį? Tada, kai pirmavo 16, nuo to laiko. Taip, tai aš sakau, mes praradom koncentraciją, metę greitus metimus, atsivarę, nespėdavom grįžti visi iškart. Vykdavom, ko mes ir bijom, iškart praėjimas vyksta ir arba metimas greitas, arba atmetimas. Ir gavosi, kad jie pataikė visus metimus išilės. O ką nepataikė, jie atsikovojo kamuolius. Trečią kelinį bandė žaisti per priekinę liniją, trečiojo kelinio pradžioje varžovai. Ar tai stebino šiandien šiek tiek? Nu, ne, nestebino, jie turi aukštų žmonės ir jie pabandėjom gerai gavosi, mes neatstovėjom gynyboje poro momentų, nenustebino. Pačioje rungtynių pabaigoje jau krepšininkai įsijautrino, ypatingai Stepas, kaip tas teisėjų darbas, turit kažkiek priekaištų dėl to? Ne, neturiu priekaištų.